Labas rytas, va koks rytas šį rytą. Lėkim sauriukui į mišką. Vėliau bandysi kelti vlogėlį. Kažkas daros negirdė lyga. Įkėlio vakar vlogą ir vėl buvo įsikėlis. Tik trečdalis filmuoka. Greičiausiai pasibaig. Tas man filmuoja. Abonements reik susimokėti, man atrodo, iš filmuoja. Ir anie čia man traukinė tas filmuoks. Nu, lėkia, mariukai. Šiandien bandysiu kelti vlogėlį truputį trumpesnį, gal du trumpus, nes vakar kėlio vis filmuoko, bet man ir vėl nutraukė. Netgi ne pabaiga, bet nutraukė. Netgi kokį trečdalį įkėlį ir vėliau nutraukė. Tai aš manau, gal čia dėl filmuoras, gal tą programėlį nor, kad aš išsimokėčiau. Dabar padariau, atrodo, mokėjams, pažiūrėsim, ar įsikels. Čia bus filmoks, kaip man virs nor dainuoti, kaip pradėjai dainuoti, kaip suriuk vakščiai po kaimą, daug gamtos. Ačiū, kad žiūri, draugiukai. Bandys kelti toks trumpesnis dabar, kad įsikeltum. Ikiuks, nepamirškit prenumeruoti. Va, tokį vyrą jie. Nu, į kaps palėki. Nu, visai neblog. Sumaišėm iš veisesnis, aš sakiau, kad pilk, bet iš tikrųjų tai vis tiek, nu... Padarėm savo spalvą. Sumaišėm dvi spalvus iš... Padarėm tokį... Bet iš tikrųjų pažaliau. Nu, labą gražį atrodo. Ką čia mes sumaišėm? Mes sumaišėme... Minty Breeze. Su kažkaip Nordic Mystic. Minty Breeze su... Mystic. Mystic. Nordhead. Dvi spalvas sumaišė. Pašvaistis mystiška. Nu, labai gražiai gavus. Ryto važiuosim iškuoti arba vedro didelį, arba gražį paveikslą ir šviestu. Aš galvoju... Na? Dėsam tai, kur būn, ištrijų palų, tu tik į vedrodę. Nu, bet aš nemačiau pirkti, nebent kelis veidrodis reikia nusipirkti. Nu, bet turėtų būti. Reikia tris veidrodis nusipirkti. Nu, ryto važiuosiu, jau ką aš išmėgos, būk pasiruošęs. Ja, edit, padoms dabar tarp džiūn, matysim, kad išdžius kažkaip bus. Kol visų darbų nenudirbstu, tai sodybinį išvažiuos. Ek, teist, nu, mūsų ronko visko paskaitai. Nardauna iš komandos. Sekmadienio vakaras, mes čia vat apsėdam. Blūdijam čia. Blūdijam. A jau baigė dažyti soliu? Ne dar. Kundalėpsnų dažyti. Dar turi spintelį perklijų. Per naktą nedą dažyti su nu. Dar perklijų spintelį galėsi ir mėgoti. Šiandieną užteks. Jau šį naktį trijų darbavau. Dar duot. Kaip gera tai video, gal nors pasiskūsti. Kaip aš kaut ko tik ilgame eiti. Gal nors pasiskūsti ir ką pasiskūsti. Kada čia būtų, ar tik tiksa? Kas? Kas tau vyra? Čia man klaidų nedaryk. Padang, pripadang. Što padarys klaidos? Kad dainas, tai dainuoji, dainininks man. Iš manęs. Ne, tu prisuk gerą varštį. Pušų viršūnėse rudens naktis sustojo. Man uždengė kės delnais jodai, kol kasdini mane kokie paoji. Į mano miestą bundantį atein, kol kasdini mane kokie paoji. Į mano miestą būdantį ateinį.
saugot mes privalom šitą tylą. Be bombo švilpesio kraujuotų pelenų ateisiu aš pavasario prisegti prie kiekvienų namų, prie durų kiekvienų. Ateisiu tyliai, niekas negirdės, ramiai, ramiai, lyg šaltas gatvių vėjas, lyg plazdantį plevenimą kregždė, spengščiu žodį virpantį padėsiu. Patinka rudenėlis, ne karšta? Patinka, ne?